Ajuda. Gerbiama Palangos miesto bendruomenė, mėlyje iš šį nuostabų kurortą atvykę svečiai iš visos Lietuvos. Su atbundančiu pavasariu švenčiame nuostabią mūsų valstybę į šventę – Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Šiandien mūsų profesorius Vytautas Landsbergis labai gražiai, prasmingai pasveikino Lietuvą. Cituoju. Kovo 11-oji yra didi šventė, kurią prisimename ir minime. Ypač į prasme išryškėja šių dienų kontekste, kai viskas trapu. Ir laisvė yra trapi. Esame, o galėjo mūsų ir nebūti. Aš iš visos širdies sveikinu susirinkusius čia į Palangą, sveikinu palangiškius. Dėkoju mūsų vieningai bendruomeniai, kuri vaikam, senoliam, tėveliam, kurie už jūsų nugarų sukūrė laisvės pievą. 1020 laisvės malūnų sukasi Palangoje. Branginkime savo laisvę, mylėkime Lietuvą, gyvenkime gyvenimą ir švęskime savo laisvę! Yra mūsų
jėga. Neausinių. Neausinių? Ne. Nu, transportuojam, bet nešaudom. Tu sūnus apie, ar ne jį buvo, ar sakė, sūnus ar sūnus šaudyti. Tai būtent, nes gali, gali sumažinti, kad šaudyti, mažinti. Mamai atsakingiausiai duodam. Ačiū. O čia bus ta šautuva? Kuri? Čia bananas. Norit pačiupinėti? Galima čia paieškoti? Einam, galima pasimatuoti? Galima. Einam. Cage fight. Kokio kiekį matuosim?